Sveiki, mano vardas yra Tadas. Aš esu nekilnojamo turto brokeris. Ir norėčiau laimėti bilietus į filmą Wall Street'o Vilkas. Forum Cinemas Vingis kino teatre Vilniuje. Ir norėčiau jį laimėti dėl to, nes manau, tai yra filmas skirtas pardavėjams. O aš kaip tik toks iš tiesų. Ir jį norėčiau eiti su savo draugu Karoliu, kuris iš tiesų yra be galo nuostabus žmogus ir aš jį labai gerbiu. Jeigu tu nori taip pat laimėti bilietus į filmą, padaryk tokį pat video.